Sveiki, gyvi. Čia pertraukėlė ekonomikai apie ekonomiką ir finansus. Aiškiai, suprantamai ir pakankamai glaustai su Donatu Vasiliausku. Labą dieną. Labą dieną. Programos Junior Achievement Dzūkijos regiono vadovų ir ekonomikos mokytojų, šiek tiek pasitraukusių dabar į tokį administracinį matyti darbą, bet nepraradusi kvalifikacijos. Šnekučiuojamės dabar apie dalyką, kuris neišvengiamai mūsų užklups. Turiu galvoje pensijinį amžių, bet klausimas, kas atsitiks, kai tas amžius, kurį šiaip jau nuolat atitolina įvairios jėgos, mūsų užklups. Tai va, kada reikia pradėti ruoštis pensijai? Pirmas klausimas, pagrindinis, iš kurio viskas čia ir ištekėtų. Dabar lyg ir yra nuostata dominuojanti, kad žmogus pensijai pradėtų ruoštis, na, nežinau, nuo mokyklos suolo turbūt, tiesa? Be jokios abejonės, mes visą gyvenimą ruošiamės savo sėkmingam, laimingam ir turtingam gyvenimui. Ir mes kaip mokytojai ir mokinius ruošiam, kad pirmiausia, be jokios abejonės, reikia investuoti į savo išsilavinimą, į išprusimą. Mokyklose daug dėmesio skiriame finansiniam raštingumui, verslumo ugdymui ir tie visi dalykai yra labai susiję su mūsų gyvenimo kokybe, kuomet mes išeisime į užtarnautą poilsį. Nes turbūt šiuolaikinėje ekonomikoje ir šiuolaikinėje švietimo sistemoje mes jau seniai nebekalbame, kad na, pensijai nereikia ruoštis, jie ateis ir kiekvienas žmogus bus pakankamai ir adekvačiai išlaikomas valstybės už tuos visus metus, kuomet jis mokėjo mokesčius. Tikrai dabar tos suvokimas, kaip turėti pakankamas, ores ar netgi geras pajamas sulaukus pensinio amžiaus, tai yra viso gyvenimo darbo pasiekmė. Investicijų pasiekmė, investicijų tiek į save, tiek į kitus investavimo įrankius ir apie tai mes kalbame labai plačiai. Ir kad reikia ruoštis jau nuo mokyklos suolo, tai be jokios abejonės. Ir pirmas žingsnis tai yra geras išsilavinimas ir gebėjimai, kuriuos mokiniai įgauna mokyklos suole, kurie jiems vėliau jau atneš ir ekonominės sėkmės vaisius. Čia, matot, yra daug yra temų su pensijom susijusių. Aš net nežinau, nuo kurio čia pradėti, nes jos yra visos svarbios ir pakankamai plačiai. Čia reikėtų įsisukti, norint išgildenti vieną ar kitą. Bet aišku, viena, kad sieti pensijas tik su mokesčiais būtų nepakankamai. Nepakankama. Nežinau, kaip jums atrodo ir kokie klausimai kyla tiems žmonėms, kurie jūsų klausosi, klasėje ar kur kitur, bet juk tie mokesčiai, kuriuos mes sumokame, jiegi kažkaip ir pradingsta. Jie yra tie pinigai investuojami, už juos kažkas yra padaroma. Tai yra tam tikra energija, kuri čia ir dabar, arba per pakankamai trumpą laiką, jie atlieka savo darbą ir išsisklaido, kaip ir viskas gamtoje. O pensija tai yra ir socialinio solidarumo dalykas. Na, kita jau iš esmės karta įsipareigoja išlaikyti tuos, kurie jau nebegali dirbti, turėdami omeny tai, kad jie dirbo ir kad jie iš tikrųjų yra garbingi visuomenės nariai ir privalo taip gyventi, kaip garbingi, oriai. Tas žodis jisai yra labai svarbus. Tai va, šiuo atveju pensija tai nėra vien tik tai tie pinigai, kuriuos mes atidedame. Na, tarkim, jeigu taip šiurkščiai kalbant, tai yra ne vien sutaupytos lėšos, bet pensija dar yra ir socialinio solidarumo, socialinio draudimo, sakant, elementų. Ir va čia, man atrodo, kai supranti jos tokią keleriopą prigimtį, tampa aiškiau, kas yra ir ko iš jos laukti. Jinai nebūtinai yra būtent ta pinigų suma, kurią tu, kaip sakant, atidėjai. Jinai gali būti ir didesnė, ir mažesnė.
Bet aišku viena, kad ji dar ir rodo, kiek visuomenė yra draugiška, gyva, pajėgi ir galinti pasirūpinti visai savo nariai. Jokios abejonės, taip yra. Ir žmonės niekada turbūt nebus tos visiškos lygybės, bet tas solidarumas ir bendri principai, ką mes ir turime dabar ir Lietuvoje, ir matome ir kitose valstybėse, jie yra gajus, jie galiojantys yra, ir žmogus tikrai visuomenė solidarizuojasi ir tam tikrą pinigų sumą išėjęs į užtarnautą poilsį žmogus gauna iš to viso susitarimo, iš to viso socialinio draudimo mechanizmo, kurį mes turime Lietuvoje. Ar tai yra pakankama? Aš manau, sunku pasakyti, kadangi kiekvienas žmogus per gyvenimą tą savo portfolio skirtingą susikūręs, gavęs skirtingas pajamas ir be jokios abejonės turi skirtingus poreikius. Bet ar šiais laikais mes galime atsidėti tik tai tam valstybiniam susitarimui, kitaip tariant socialiniam draudimui? Tikrai dalis visuomenės tik tai taip ir daro, bet jau jaunąją kartą mes šviečiame taip, kad ko gero norint užsitikrinti, kad toje senatvėje, kuri, kaip jūs sakėt, kiekvienais metais vis tolsta ir tolsta, lygtais tas pensinis amžius didėja, kad ta senatvė būtų ori, reikia padaryti ir kitus tam tikrus žingsnius, kitus, sakykime, namų darbus, ir kad mokiniai jau mokyklos suole būtų mokomi atsakingai investuoti ir kad ta grąža iš įvairių investavimo šaltinių būtų kaip viena iš sudedamųjų dalių to, ką jie turės senatvėje, to tas pajamas, kuomet jau bus mažiau aktyvūs visuomenės nariai arba nedarbingi visuomenės nariai ir kad galėtų tikrai oriai gyventi ir tas pragyvenimo lygis nenukristų taip ženkliai nuo tų laikų, kuomet jie dar buvo aktyvūs ir dirbo ir kai dabar jau užtarnautame poilsyje. Čia jūs palietėt labai svarbią temą ir tada paaiškėja dar geriau, kas yra pensija, kai mes bandome įsivaizduoti, kam reikalingi pensijų fondai, kaip jie veikia ir kokiu būdu jie užtikrina tą papildomą galimybę gyventi oriai. Dėl kad ir apskritai, kaip tas pensijų fondas funkcionuoja, kaip jis su tom lėšom elgiasi, juk daugeliu turbūt atradimas yra, kad ne šiaip sau tie pinigai guli spintelėje, tie pinigai yra investuojami. Pensijų fondas tam ir reikalingas, kad jis gavęs pinigus, jis juos, jais pasirūpintų, jų vertė nesumažėtų ir galima būtų teisingai investavus tos, taip sakant, poreikius tų žmonių, kurie jau pasirengė yra oriai senatvėj, užtikrinti. Nes visas tas pluoštas problemų, ten antra, trečia pakopa, mes dabar nesiaiškinsim dėl tų pakopų, mes tiesiog tą pačią bendriausią profilį paliestume. Greta valstybinio socialinio draudimo yra dar galimybė pačiam žmogui pasirūpinti savo, taip sakant, ateitimi. Ir va čia turbūt yra labai svarbus dalykas. Anksčiau dar mes, taip sakant, esame gyvi, esame iš tų laikų, kai mus mokė, kad valstybė pasirūpins viskuo. O dabar reikia galvoti, kad pasirūpinti privalo ir pats žmogus. Ir vat šitas vat dalykas yra labai svarbus, kai susiduri su ta sudėtinga pakankamai, bet matyt blaivinančia ir gerokai paaiškinančia, kas vyksta ne tik finansiniam pasaulyje, bet apskritai gyvenime sistema, pensijų fondų. O jūs esat kokie nors pakopai? Aš esu antroje pakopoje, bet jūs palietėte tuos laikus, senesnius laikus, kaip jūs sakote, bet nepamirškime, kad mes gyvenome truputėlį kitoje santvarkoje, kitoje ekonomikos sistemoje.
ir tokių galimybių, kokių dabar paprasčiausiai netgi ir nebuvo. Ir mes, kai kalbame dabar apie galimybės, kuomet žmogus gali pats papildomai pasirūpinti oresnę senatvę, kaupdamas įvairiuose fonduose ir panašiai, tai čia yra tik vienas iš būdų. Bet iš tikrųjų žmonės investuoja į kitus dalykus, investuoja į nekilnojamą turtą, patys investuoja į ne tik pensijų fondus, bet ir įvairius investicinius fondus ar netgi į akcijų biržą ir panašiai. Ir tų būdų, kaip užsitikrinti tą tikrai orią senatvę, yra ir daugiau, bet be jokios abejonės tai priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kaip aš ir minėjau, patirties, išsilavinimo ir panašiai. Ir tai ko gero tikrai yra ne visiems. Bet galimybių tikrai yra labai daug ir ypatingai aš manau tai svarbu pabrėžti jaunai kartai, kad tikrai jie patys yra savo ateities kalviai ir jie patys gali aktyviai jau dabar pradėti rūpintis senatvę, mokydamiesi investuoti ir atsakingai tvarkindami savo finansus ir savo biudžetus. Gerai, per trukėlę padarom. Donaldas Pasiliauskas, ekonomikos mokytojas ir programos Junior Achievement Dzūkijos regiono vadovas su mumis. Mes apie pensiją šnekamės, pagrindinė mūsų tema, kada gi reikia pradėti ruoštis, bet iš tos temos išplaukė ir visos kitos. Taip, per trukėlę ekonomiką, apie ekonomiką ir finansus, aiškiai suprantamai ir pakankamai glaustai. Likite, grįšim. Toliau sunikučiuojame su Donatu Vasiliausku, programos Junior Achievement Dzūkijos regiono vadovų ir norėjau pasakyti buvusių ekonomikos mokytojų, ne, buvusių mokytojų nebūna. Su žmogumi, kuris turi patirties mokyti ekonomikos abecelės ir dabar mes ir stengiamės šnekučiuodamiesi prisiminti tos abecelės raidės. Manau, kad tai padaryti yra pravartu kiekvienam ir kiekvienam reikia galvoti ir apie tai, kaip veikia ekonomikos procesai, nes jie yra, sudaro didžiąją mūsų gyvenimo ir gerovės, to gyvenimo gerovės dalį. Ir turint galvoje mūsų šiandienos temą, kada reikia pradėti ruoštis pensijai, tie visi visus abecelės raidės leidžia suprasti, kas gi mūsų laukia ateityje. Aš norėjau štai kokį klausimą užduoti, gal aš dabar jį šitiek modifikuosiu, eigoje, žinote, kaip pašokai dar turi laiko padaryti viražą. O klausimas būtų toks, na, kokia teisinga būtų pensija, kaip galvoji? Čia, jeigu mes kalbėjome apie socialinį solidarumą, tai yra svarbus demo, tai teisingumas labai netoli nutolęs nuo solidarumo. Ir daug diskusijų dėl to kyla. Na, gal žmonės ir suvokia, kad yra atlyginimo dalis, to atlyginimo, kurį jis gavo. Bet kokia dalis, kaip čia dėlioti reikia, kaip nustatyti. Juk tas nustatymas, jisai toks yra priklausomas nuo šiandienos situacijos. Taip, mes dirbam tada, mokėjom mokesčius tada, ir jau seniai tai buvo, ir daugelis to nebeprisimena, ir staiga, va, dabartinėje situacijoje, o kaip teisingai nustatyti? Na, čia pakankamai sudėtingas klausimas, bet aš manau, kad valstybė dirba šiuo požiūriu ir dabar mes matome žingsnius. Aš manyčiau, kaip pirmiausia, tai turėtų būti labai aiški, stabili ir teisinga pensijų indeksavimo sistema valstybėje, kadangi matome infliacijos tempai sunkiai prognozuojami, ypač paskutiniais metais, ir tokios didelės infliacijos, ko gero, Lietuva kažin ar mačius jau tais mūsų naujausiais laikais. Ir labai labai svarbu aiškus principai, kaip ir kada ta pensija būtų indeksuojama. Tai čia būtų toks pirmas dalykas. O dabar kokia ta pensija, kokia ta atlyginimo dalis būtų teisinga, tai sunku pasakyti, nes vis tiek reikėtų žiūrėti į bendrą pragyvenimo lygį, į vidutinį darbo užmokestį valstybėje. Ir
kitas dėmuo turėtų būti pajamos, kurias žmogus gavo, kuomet jis dirbo, bet kad teisingai jas vertinti, jos turėtų būti, ko gero, irgi kažkaip tai koreliuojamos su vidutiniu darbo užmokesčiu, minimaliu darbo užmokesčiu, kuris buvo nustatytas būtent tuo laiku, kuomet žmogus dirbo. Čia vėlgi aš nesu specialistas, aš sakau savo nuomonę ir kad teisingai paskaičiuoti, čia jau turėtų specialistai pasakyti. Čia matyti daug veiksnių ir visus tos veiksnius įvertinti, jų svorį nustatyti yra pakankamai didelis darbas ir matyti žymę dalim čia jį nudirba profesionalai, ekspertai, tie, kurie rūpinasi visą šitą problematiką, jie įsigilinę. Na ir kitoji dalis yra priklausanti nuo politikų, kokia čia yra politinė nuostata. Nes nepaslaptis, kad yra šalių, kur pensijų apskritai nėra tokio daikto. Ir žmonės, kurie užsidirba, tai užsidirba, nu, sakyti, investuoja, naudojasi kitais instrumentais. O taip sakant, socialinė rūpyba, pašalpos ir visi kiti dalykai, jie keliauja savo ruoštų. Nu va, yra šalių, kur tas socialinis draudimas yra labai įsikerojęs ir duoda savo rezultatų. Tas visuomenės skirtingos. Svarbu, kad žmonės suprastų, kad ta visuomenė egzistuoja, na, pagal jai optimalius veikimo būdus. Ir tuomet tada ta socialinė taika, jinai yra žymiai greičiau pasiekiama. Juk tais tradiciniais laikais, taigi socialinis draudimas tai buvo šeima. Kuo daugiau šeimos narių, tai tuo didesnė tikimybė, kad senatvė bus, taip sakant, aprūpinta, ūkis bus, taip sakant, sutvarkytas, tvirti vyrai, taip sakant, parems ir taip toliau. Žodžiu, visa šita sankloda, jinai suiro ir atsirado, čia jau senokai, 19-ųjų vidury pradėjo viskas ir tai jau taip, tokiais jau rimtais tempais atsirado didžiulė migracija į miestus ir taip toliau, žodžiu, atsirado daug visokiausių papildomų veiksnių, kai va šita visa tradicinė sistema jau nebelaikė. Ir atsirado nauji svertai. Tai va, tai čia tie dalykai, man atrodo, yra svarbus, ypač tai jaunai kartai, kuri turi suprasti, kad dalį dalykų padaro valstybė už juos, nes jie daug atiduoda valstybei, bet kitką jie turi padaryti, paremti save patys. Na ir valstybė taip pat. Čia toks lik ir susisiekimas dvipusis turi. Vėlgi, bet tiesiog aš taip sutinku su jumis, bet nesakyčiau, kad čia valstybės atsakomybė mažėja, nes tai, kad tie žmonės suvoktų, gebėtų pasinaudoti tais įrankiais, kurie ateity, kai jie sulauks pensijos, padėtų jiems gauti didesnes pajamas, tai valstybė turi pasirūpinti, kad tie žmonės žinotų, kad mokėtų ir visa kita. Ir aš, kadangi mokytojas, o jūs sakėt, mokytojų buvusių nebūna, aš vėl viską gražinu į mūsų švietimo sistemą, kadangi aš manau, kad tai yra pamatai jaunam žmogui ir apie tai turi būti labai aktyviai ir kokybiškai kalbama jau mokyklos suole. O kaip va, susidūrėte su tuo reiškiniu, kad supratimas yra švietimo sistemoje, kad reikia apie tai ištekėti ir kad tai yra svarbu, ir kad tas finansinis raštingumas, sugebėjimas suvokti, kokie yra ekonomikos procesai, tai yra pirmo būtinumo žinios. Žinokit, galiu pasakyti taip, kad kuo toliau, tuo jaučiamas didesnis suvokimas ir tikrai ir iš valdžios institucijų, ypatingai švietimo, mokslo ir sporto ministerijos, tikrai skiriamas kuo toliau, tuo didesnis dėmesys.
aš kuomet labai daug dirbu su regionais Junior Achievement programos rėmuose, esu bendravęs su daugelio savivaldybių vadovais ir tikrai ir savivaldybių lygmenių supranta žmonės, kad reikia daugiau investuoti į mokinių švietimą, savo ruoštų į mokytojų parengimą ar kvalifikacijos kelimą šitoje būtent srityje. Ir tikrai tas dėmesys didėja ir suvokimas didėja, ir tai yra dėsninga. Mes Lietuva jau esam vakarų pasaulio dalis, kur čia nėra jokia naujiena, ir mes sėkmingai labai integruojamės, ir tie procesai pas mus tikrai teisinga linkme vystosi. Ir aš manau, kad situacija yra gerėjanti ir mokinių finansinis raštingumas tikrai palaipsniui auga. Aš esu susidūręs, čia tokia šaltinė tema, bet labai prie to finansinio raštingumo priliptų, susidūrė su tokiu simuliaciniu žaidimu, kai vyksta tas socialinis gyvenimas, ten įvairios funkcijos galimos, bet tarp jų, kas mane iš tikrųjų privertė įdėmiau tą žaidimą pasižiūrėti, yra ir pensija. Žmonės paprastai pakankamai jauni žaidžia tokius žaidimus ir jiems reikia nuo pat, taip sakant, pradžios rūpinti savo tais herojais, kurie susikuria virtualioje erdvėje. Ir tie herojai sensta. Ir tie herojai, jie iš pat pradžių turi galvoti apie tai, kas bus, kai jie pasens. Tai aš vat su nuostaba pamačiau, kad tas vat finansinis švietimas, jis atkeliauja štai ir tokiais vat būdais. Per žaidimus, per vat tas tokias simuliacijas, kurios, man regis, labai daug gali pasakyti jaunam žmogui, kodėl jau dabar, kol jis jaunas, reikia pradėti rūpintis tuo, kas bus, dar nežinia, ar bus ir kada bus, žinot, visiška mitologija ta senatvė, tokiam jau aktyviam amžiuje. O va per kompiuterinį žaidimą šitą dalyką gali nesunkiai, sakant, manipuliuodamas laiku ir savo herojaus likimu atpažinti. Tas švietimas... Švietimas pasieks jauną žmogų tada, kada mes žinosim, kur tą jauną žmogų rasti. Ir tos švietimo formos, ugdymo aplinkos keičiasi. Ir mes tikrai prisitaikome prie naujovių. Ir jūsų paminėtas žaidimas yra labai fainas. Tik tai būtų smagu, kad kiek įmanoma daugiau mokinių turėtų galimybę mokyklose kažką panašaus išbandyti. Ir tai turėtų būti nesvarbu, ar mokykla yra didmiestį, ar mažytė regiono mokykla. Ta mūsų švietimo kokybė, moktų pasirengimas turėtų atitikti nūdienos aktualijas ir standartus. O jūs dabar užsiminėt apie regionus ir sakėte, kad įvairiose regionuose jums tenka veikti. Ar didžiulis yra skirtumas tokio finansinio raštingumo ir sugebėjimo suvokti tuos procesus, skirtumas tarp regionų, ar didžiulė atskirtis tarp miestų ir kokio nors miesto, didmiesčio ir kokio nors kaimelio? Aš čia toks unikalus dalykas, čia labiausiai priklauso nuo mokyklos vadovybės požiūrio ir nuo mokytojo, kuris šiuos klausimais dirba, iniciatyvos. Ir mes kartais galim matyti nedideliame regione, nedidelę mokyklą, kur yra aukštas lygis. Ir tame pačiame Vilniuje mes susidurime dažnai, kuomet, na žinot, pasiūla yra didelė ir neformalių veiklų mokiniams ir visa kita. Ir būtent vat, su finansiniu raštingumu, su verslumo ugdymu matome didelių spragų. Tai sakyčiau, Lietuva nėra tokia didelė valstybė, kad būtų tie regionai taip toli atitolę. Ir pagrindinis faktorius tai yra mokyklos savivaldybių vadovų, mokyklų vadovų ir mokytojų požiūris ir kompetencijos. Negalėčiau išskirti, kad didmiesčiuose yra ženkliai geriau ar ten kuriam nors regione ženkliai prasčiau. Čia, man regis, palietėt labai svarbią temą. Gal kada jinai ir būtų pagrindinė tema mūsų pašnekėse, ateities pašnekėse, kad pasaulis nėra taip paprastai nupaišomas, kad vienas gyvenimas yra miestuose, kitas
ir regionuose, iš tikrųjų ir regionuose yra visko, ir miestuose yra visko, ir gali Vilniuje surasti prastesnį lygmenį, o regione surasti geresnį negu sostinėje. Žodžiu, čia turbūt atsakymas slypi tame, kad viskas nuo žmonių priklauso. Nuo tos aplinkos, pirmiausia, artimiausios, po to tolimesnės, kurias sukuria žmogus savo, sakant, kūrybiniam potencijom ir aktyvumu. Bet čia vėlgi yra, aš kaip ir minėjau, tikrai, kad Lietuva sistemiškų valstybinių požiūrių stumiasi labai stipriai į priekį, bet kadangi dar to vienodo standarto vis dėlto visose mokyklose nėra, tai vis dėlto ir čia yra vietos, kur tobulėti. Dėkui Jums labai, džiaugiuosi susidūrę su Jumis, iš tikrųjų aiškiai, suprantamai ir pakankamai glaustai pasišnekėjome apie pensijas, nuolat akcentuodami finansinio tokio raštingumo ir išmanimo nuo pat, taip sakant, pirmojo mokyklos suolo svarbą, ir manau, kad pasiekėme ir širdis, ir protus tų, kurie norėtų geriau suprasti ir panaudoti tą supratimą savo gyvenime kaip tokia aktyvė jėga. Tai buvo Donatas Vasiliauskas, programos Junior Achievement Dzūkijos regiono vadovas ir ekonomikos mokytojas. Ačiū Jums labai. Ačiū. Iki.